vakarą. Skambinsim barmenui, jisai dirba tokiam restorane. Reikėtų paskambinti, kad šiandien po pietų restorane visi valgijom, tipo kažkokius pietus. Vištiena buvo užkepta ananasu arba kreminė žiedinių kopūstų sriuba. Ir, žodžiu, visi pradėjo viduriuo dabar. Visas darbo kolektyvas. Ir žodžiu, žinom, kad tu čia nešėjai mum. Ir viskas. Jisai buvo, žodžiu, padavėjas. Kaip dabar skaitysimės? Nu, bet čia ir prie ko, čia padavėjas, sen, iš vis ne prie ko. Tipo. Nu, mes batoną ir viskas, nusikėkite virtuvę. Koks vardas bent jau? Edgaras. Pabandom. Klausau. Alio. Sveiki, ar čia kalbosi su Edgaru? Taip. Aš bent jau kažkokį tai kontaktą radau, šiaip pas jūs neįmanoma prisiskambinti iš jūsų, Edgarai, čia aš skambinu, buvau šiandieną pas jūs valgyti dienos pietų. Aš nežinau, čia su kuo dabar reikėtų kalbėtis, bet aš tiesiog norėčiau paaiškinti, kad atvažiuotų, nes aš dabar rašysiu pareiškimą iš tikrųjų, nes aš dabar esu Lazdynų ligoninėje, ūmių apsinuodijimų skyriuje, ir galiu pasakyti, kad... nežinau, kas ten jūs, pas jūs per maistas buvo, bet apnuodijo pusę mūsų kolektyvo. Tikrai, o koks kolektyvas, kokia firma? Jūs suprantat, kad čia buvo dabar UAB muzikos stopai. Kaip? UAB muzikos stopai. UAB muzikos stopai? Tu gal užsirašinėjai? Ne, jo, prisimenu, buvo. Tai tu supranti, ką aš tu noriu pasakyti, ar ne? Kas pas jūs atsakingas iš viso už maisto quality? Tuo aš duosiu jį pakalbėti. Nenoriu su jums kalbėti. Tai aš nesuprantu, tai jūs nuo žemės tą maistą nešiojat, kas čia? Seni Maximos produktai jūsų virtuvėje, ar kaip yra, aš nesuprantu? Jo, kartais būna. Kodėl, kaip jūs drįsta tokį maistą nešti? Juk tu suprantat, kad žmogus gali mirtinai apsinuoti. Susiduok, aš jeigu būčiau užmygęs dabar su tokia vištiena savyje. Čia gal ananasai iš kokios Mongolijos, Nigerijos apkristi kokiam nors AIDS? Ne, tikriausiai nebus taip. Tai kodėl man tai bloga? Nežinau, gal kam nors... Kitur suvalgiai, ne pas mus. Gal tu prispjovėjai lėkštę? Ne, man atrodo, tau neprispjovėjau. Taip nedarai, ar ne? Tau neprispjovėjau. Labas, Edgarai, radistai, išsipėkau. Labas, Edgarai. Neapgavus. Neapgavom, žinok, pajutai girdėjau nuo pirmų žodžių, ne, kad čia bairiukas. Pažįstamas balsas. Viktorija tave užregistravo, čia tavo panelė, draugė. Aš taip ir supratau. Tai va, sakė, surašė čia viską, kad tu dirbi čia padavėjų ir pasakyt būtent tą dalyką. Tai tiek. Tai ką, gero vakaro tau. Ir jums. Iki, Edgar. Ačiū, iki. Čiau.